Sveiki, mėly žiūrovai. Čia ES bendrai finansuojamos programos Žiūrėkite, ką valgote tinklalaidė. Šiandien su Paukštininkystės asociacijos vadovu Gyčiu Kauzonu kalbėsime apie tvarios gyvulininkystės ateitį ir aiškinsimės, ar paukštininkystė rodo kryptį. Sveiki, pone Kauzonai. Sveiki. Tik kaip bendrai vertintumėte dabar paukštininkystės sektoriui visoje ES reikėtų, ar ne, apibrėžti, ar rodo tą ateities kryptį ir ar keliauja tvarumo link? Pradėkime nuo to, kad visas gyvulininkystės sektorius labai buvo taip madinga jį linksniuoti kaip netvarų, išskirti daug CO2 emisijos, bet iš tiesų tiesa yra šiek tiek kitokia ir labai daug visas gyvulininkystės sektorius investuoja į būtent tvarumą, į CO2 emisijos mažinimą, o paukštininkystė šitose lenktynėse, pavadinkim, rodo pirmaujančias pozicijas. Kokios tos pirmaujančios pozicijos? Ar galite plačiau papasakoti, kur šioje vietoje vis tik tai šokame į priekį ir dėl ko galima šiandien pasidžiaugti? Vienas dalykas, kad Europoje gyvūnų gerovės reikalavimai yra gerokai aukštesni negu kitose šalyse, tai jau tai atliepia dalinai tvarumo tikslus, o iš kitos pusės, paimkime paukštininkystę, tai tokios iniciatyvos kaip auginimas be antibiotikų, mes kalbame ne apie antibiotikų sumažinimą naudojimą, bet mes šnekam apie auginimą be antibiotikų, tai yra būtent tas, sakykim, pirmenybės lazdelė, su kuria paukštynai juda į priekį. Ir kaip tai yra daroma? Irgi įdomios čia detalės labai. Kaip įmanoma užauginti sveiką, ar ne, paukštį be antibiotikų? Tai jūs turbūt savo klausimą ir atsakėt, kad yra jam sudaromos tokios sąlygos, kad jisai per visą savo augimo laikotarpį jisai nesusirgtų. Tai visų pirma, turi būti labai jam palanki aplinka. Turi būti labai aukštos kokybės ir pastatai, fermos, kur paukščiai auga. Ir jie turi turėti galimybę vaikščioti laisvai. Ir jie duodami probiotikai, kas stiprina bendrai imunitetą. Ir aišku, tai yra patirtis, paukščių augintų patirtis, kuri ir leidžia pasiekti tokių fantastiškų rezultatų. O bendrai kalbant apie antibiotikų mažinimą, ar ne, paukštininkystėje, kodėl būtent šis sritis tapo tokia kaip ir pagrindinė, viena iš svarbiausių siekiant tvarumo, ar ne, aspektų ir tų žingsnių? Todėl, kad buvo Europoje iniciatoriai, atskiros šalys, atskiros įmonės, kurios inicijavo šitą judėjimą, ieškodamos, aišku, būtent to, kas yra palanku galutiniam vartotojui, nes vis tik tais antimikrobinių medžiagų arba kaip liaudyje įprasta vadinti antibiotikų naudojimas, jisai turi pasiekmes ir nesvarbu, kad kada jau paukščiukas užauga ir atsiduria, kaip sakim, perdirbimo įmonė, tai tu mėsoje tų antibiotikų neturėsi, bet vis tik tais yra bendra aplinka, kaip ir mes žmonės turim bendrą aplinką, tai ir tie paukščiai, jeigu jie buvo gydyti antibiotikai, tai tam tikros bakterijos, jos išlieka, jose vystosi atsparumas antibiotikams ir žmogui pradėjus tai naudoti, irgi tokia grėsmė yra, kad gali išsivystyti atsparumas antibiotikams, o mes puikiai suprantame, kad esant ligai, geriau, kad jau to atsparumo nebūtų, kad galėtumėm pasveikti besigydydami silpnesniais antibiotikais, nereikėtų ten jau pačių stipriausių ir didžiausių dozių. Tai tas ir yra svarbu ir dėl to buvo toks pasirinktas tas kelias, kad ugdyti gyvūnų gerovę, jiems sudaryti didelės sąlygas, kad jie nesusirgtų ir nereikėtų naudoti antibiotikų, kas šiaip kitose šalyse tai yra normali praktika, kad paukštis nesusirgtų, paprasčiausiai jam profilaktiškai duodami antibiotikai. O ar tai reikalauja didelių investicijų, jeigu taip žvelgtume į užkulisius paukštininkystės įmonių ir inovacijos? Vis tiek čia yra tam tikros naudojamos, jau kaip šiek tiek užsiminėte. Taip, tai pradėkime nuo to, kad didžiausia investicija tai yra pasiryžimas tai daryti ir pakeitimas to mąstymo įpročių paukštininkų galvose, žmonių galvose. O toliau jau yra taip investicijos, kad sudaryti paukščiams tas idealias sąlygas, kad atrinkti atitinkamai aukščiausios kokybės pašarus, kad negalėtų kažkokių tai problemų per juos atsirasti ir visą tą grandinėlę susidėlioti, tai yra didelis menas. O ar patys vartotojai, dabar apie jos pakalbėkime, tampa vis sąmoningesni rinkdamiesi mėsą? Tai turbūt šiandien vis dažnesnis, ar ne, pagalvoja apie sveikatą ir dėl to pradeda, ar ne, pirkti paukštieną vietoje kitos mėsos ir rūpintis tais sveikais baltymais?
Iš vienos pusės yra tai, kad vartotojai vis labiau rūpi ne tik tas vartojimas gyvūninės kilmės baltymų, bet tų, kurie yra mažiau riebus, bet iš kitos pusės labai vartotojai rūpinasi ir gyvūnų gerovė ir tai, kad jie užaugę tose idealiuose sąlygose, jie nebuvo nei karto susirgę, tas irgi svarbu. Ir taip mes matome, kad vis daugiau Europos šalių prisijungia prie šito judėjimo ir tuo labai džiaugiamės. Ar tai lemia ir būtent paukštienos užaugintos be antibiotikų populiarėjimui ir apskritai populiarumui tokiam, kuris šiandien, kaip matome, yra tik didėjantis? Taip, tai yra viena iš priežasčių. Žmonės vis tik tais ieško tų ir tvaresnių alternatyvų, besirūpinami aplinką ir iš kitos pusės. Tai, kad tai yra balta mėsa, jau nuo senovės yra pripažinta, kad tai yra šiek tiek sveikesnė alternatyva raudonai mėsai. Tai džiaugiamės, kad išgirsta, jeigu dar priedo dar ir užauginta be antibiotikų, tai žmonės, tai lemia pasirinkimą žmonėms. Ir tenka ir pačiam tikriausiai pastebėti, ar ne, kad žmonės mėgsta kažkaip įsivertinti šį aspektą be antibiotikų, užauginta be antibiotikų. Taip, iš pradžių, kada atsirado šitos idėjos, atsirado tokie paukščių ir ten parduotuvė atsirado mėsa užauginta be antibiotikų, turbūt daug kam buvo klausimai, o ką tai reiškia, bet praėjo keli metai ir ta švietėjiška veikla vis daugiau ir daugiau pasiekė visuomenės ir žmonėms jau klausimų nekyla, tai jau tada visiems smalsu, kodėl iki tol nebuvo galima tai pasiekti. Tai kodėl nebuvo galima? Gal irgi atsakytumėte? Vėlgi pasirinkimas ir šiandieną dar ne visose, net ir Europos šalyse yra einama šito keliu, nes čia ant būtent tos svarstyklių lėkštelių yra, vienoje pusėje yra užauginti kuo pigiau, kad turėti tą paukštieną kuo pigesnė, iš kitos pusės tai yra brangesnė alternatyva, pasiekti aukščiausią kokybę, sudaryti tas idealias sąlygas paukščiui, kad jo būtų ir gerovė teisingai ir kad vartotojas gautų tą aukščiausios kokybės produktą ir nebūtų rizikos su tais antibiotikais. Dar norėtųsi paliesti daugiau aspektų, šiek tiek lyginant su gyvulininkystė, paukštininkystę ir, vis tik tai kalbam dabar, ne, kad paukštininkystė tampa lyderiu mėsos pasirinkimuose. Tai dėl ko dar? Čia reikėtų turbūt ir apie CO2 emisijas kalbėti, apie galbūt trumpesnį kelią, tam tikrų lesalų. Gal galėtumėte praplėsti irgi, nes labai įdomu, taip lyginant su kita mėsos rūšimi. Jūs praktiškai ir atsakėte į tą klausimą. Iš tiesų, tai iš vienos pusės paukštininkystė, lyginant su kitomis gyvūnų ar galvijų sritimis, jinai yra tvaresnė dėl mažesnės emisijos. Ir tas emisijos, jeigu skaičiuotumėm ar pagamintam kilogramų, ar ten pagamintai kilokalorijai, yra lyginant su brangiausia mėsa yra dešimtimis, ten sakykime, ar net, gal ne dešimtimis, bet kartais mažiau išskiriama CO2. Paprasčiausiai dėl to, kad vištos jos galbūt mažiau naudoja žolę, joms nereikia atrajoti, nes būtent žolės virškinimo procese ir ta CO2 išsiskiria. Ir tai pabrėžia ir jungtinių tautų atlikti tyrimai. Iš kitos pusės tas tvarumas pasireiškia tuo, kad vis tik tais paukščiams užauginti, jeigu paskaičiuoti vėlgi per kilogramą gyvo svorio ar ten per kilokaloriją, jeigu norit lyginant su atrajojančiais gyvūnais, reikia gerokai mažiau žemės, negi dešimtimis kartų, 20-30 kartų mažiau žemės, kad gauti kilogramą produkto mėsos ar kilokaloriją mėsos. Tai pabrėžia ir jungtinių tautų atlikti tyrimai. Tai iš vienos pusės. Iš kitos pusės tas siekis, kad būtų užauginta be antibiotikų, vėlgi tai yra būtent tas pirmavimo ženklas, nes visoje Europoje yra iniciatyva mažinti antibiotikų naudojimą ir čia mes kaip paukštininkystės atstovai tikrai galim pasigirti tokiais labai gražiais pasiekimais. Ir kalbant apie šiuos pasiekimus, tai kokį mes pavyzdį rodome visam pasauliui, gal yra irgi tam tikri aspektai, kažkokie pavyzdžiai, irgi konkrečiai jau jūsų įvardinti greičiausiai, bet vis tik tai norėtųsi pasidžiaugti, o ką mes galime duoti ir parodyti kitiems, kaip pavyzdį. Iš tikrųjų pasigirti labai daug ko galim, nes vien tik tais, jeigu paėmus gyvūnų gerovės reikalavimus, standartus, kurie yra Europoje, tai yra vieni iš pirmaujančių pasaulyje. Iš kitos pusės, jeigu žiūrėsime tas iniciatyvas Europos komisijos nuo lauko iki stalo,
kad būtų kontroliuojama visa grandinė arba, sakykime, tos trumposios tiekimo grandinės, kada nereikia kaip tos mėsos iš kito pasaulio pusės laivais, ten lėktuvais ar kitais dalykais užšaldyti ir ją transportuoti. O yra viskas pagaminama netoli tos vietos, kur suvartojama. Ir čia jau yra labai tas trumpas kelias ir tai yra gerokai tvariau. Iš kitos pusės paukštynai Europoje labai daug investuoja į žiedinę ekonomiką, kad netgi, pavyzdžiui, ar tai lieka subproduktai kažkur, tai kad jie būtų toliau perdirbti ir panaudojami, kad nebūtų išmetami, kad netgi tai, kas susidaro paukščio auginimo procese, mėšlas, jisai perdirbamas biometano jėgainėse, vėlgi gaunamas biometanas ir grąžinamas atgal vartojimui. Tai iš tikrųjų yra begalės tų iniciatyvų, kas leidžia pasiekti tų tvarumo tikslų ir rodyti visam pasauliui. Deja, kitose šalyse, ne Europos Sąjungos šalyse, dar labai toli reikia žingsniuoti, kad pasiekti tuos pačius rezultatus arba bent jau, sakykime, greičiau, kad judėti tą kryptimį. Tai galime sakyti, mes įrodome tą kryptį ir dėl to tikrai galim pasidžiaugti. To šalis kitos, galbūt irgi yra kažko, ko galima pasimokyti mums patiems, ar žinote pavyzdžių? Aš galbūt sakyčiau daugiau, kad mes kaip tik esam tie, kurie mokina kitas šalis. Ir jeigu paimsime, pavyzdžiui, ar Latino Amerikos šalis, taip, pas juos paukštiena, pavyzdžiui, yra pigesnė, bet laikymo sąlygos yra visiškai kitokios. Tai, kas netgi draudžiama pas mus yra Europos Sąjungoje, pavyzdžiui, kad ir tų pačių, ar taip paimkim Rusiją, sakykim, ta posovietinė šalis, kur yra įprasta auginti broilerius narveliuose, taip kaip dedeklėse leidžiamose broileriuose neleidžiama tai Europos Sąjungoje. Mes esam nužingsniavę gerokai toliau ir žengiam tų žingsnius ir ne tik tais su broileriais, bet ir su dedeklėms, kiaušinių gamyba vis daugiau ir daugiau pereinama iš laikymų narveliuose į laikymą ant kraiko ir tas gyvūnų gerovės aspektas yra be galo svarbus. Kalbant dar apie vietinius lesalus, irgi kažkokį bendradarbiavimą su tais vietiniais ūkininkais, kiek jo turime Europos Sąjungoje? Tai būtent ir tas yra, ką paminėjau, kad nuo lauko iki stalo tas atsekamumas, kad naudoti vietinės žaliavas, kad nereikėtų jų transportuoti, kad iš tų pačių grūdų išaugusių pas mus Europos Sąjungoje mes gaminame pašarus, kuriais ir šeriame paukščius ir galima atsakyti už tą kokybę per visą grandinėlę. Būtent tas žingsniavimas į priekį, atsekamumas kiekvienoje grandinėje, tas ir yra svarbu. Kad mes tikrai galim pasakyti, jeigu neduok Dieve atsitiktų kažkokia tai problema, kad koks paukštis, kokį pašarą, iš kokių grūdų, kur užaugusių sulėsi. Tai ir mes galime būti tikri kartais, ar ne? Netgi, kad štai ta paukštiena, kurią mes vartojame, ji ir buvo auginama, jau čia visiškai iš vietinių net resursų, netgi taip galima būti, ar ne? Taip tikėtina, kad didžiąją dalim taip ir bus. Aišku, yra ir dar Europos šalys, yra dar šiek tiek turi skirtingų strategijų, kaip minėjau, yra ir šalys, kurios daugiau koncentruojasi į kuo pigesnės žaliavas, į kuo pigesnės mėsos gamybą, bet manom, kad yra laikina, nes vis tik tai sukonkuruoti su trečio pasaulio šalim yra labai sudėtinga, ten, kur turi 2 derlius per metus, pavyzdžiui, pačioje Latino Amerikoje, ir ten, kur nėra tų paukščių reikalavimų, tai pigiausias pats tikrai nebūsi. Ten visai kitokios žaidimo taisyklės, o ta produkcija atvažiuoja ir iki Europos Sąjungos. Taip, bet šitoje vietoje labai svarbu ir ką mes sakom, kad labai svarbu žiūrėti, kad tai būtų produktas užaugintas Europoje, nes tai yra visiškai kitokios kokybės produktai dažniausiai. Ir šioje vietoje vis tik lemiamą žodį veikia ar nedaro, tai yra patys klientai, patys žmonės, pirkėjai. Jie ir nusprendžia, ką rinksis ar ne, ar tvaresnį variantą, ar mažiau tvarų. Tai čia turbūt labai didelė reikšmė jiems suteikiama ir dėl to galime džiaugtis, kad daug, kaip ir sakote, klientų, pirkėjų renkasi tai, kas tikrai yra labai tvaru ir perspektyvu. Kalbant apie ateities perspektyvas, kaip jūs matote, Europos Sąjungos paukštininkystės sektoriaus ateities perspektyvą tvarumo srityje, kur čia dar mes keliausime į priekį, kur dar reikėtų, kokių papildomų žingsnių reikėtų? Reikėtų turbūt tęsti tai, kas yra pradėta
Ir šitoje vietoje yra labai tokia takoskyra. Jeigu dar visai nesenai prieš kelis metus buvo daugiau žiūroma į žalumą, kad būtų žalios iniciatyvos, aplinkos apsauga, tai šiandieną vis tik tas jau keičiasi požiūris į tvarumą. Tai yra, kad vis tik būtų gerai tiek visuomeniai, tiek ūkio subjektui tas, kuris veikia, tiek aplinkai. Tai yra ir socialinis dar aspektas, kad būtų kuriamos darbo vietos ir kad būtų tie santykiai išlaikomi. Tai va tie 4 tokie kertiniai akmenys, tai yra tai, kuo Europa šiandieną gyvena ir tikrai galim pasidžiaugti, rodydami tą pavyzdį visam pasauliu. Kalbant apie ūkius, apie visas šias dalis, kurias jūs įvardinote, ar dar galima juos paminėti iš šių perspektyvos žvelgiant, kaip jiems apsimoka, taip liaudiškai tariant, bendradarbiauti su paukštininkystės irgi verslais? Tai tie ūkiai vėlgi turi labai panašias tendencijas, panašias užduotis, kurias formuoja ir ES vadovybė, ir nacionalinių lygmenių tai yra formuojama, būtent tas nuo lauko iki stalo atsekamumas ir trumpos tiekimo grandinės, tai yra ta bendra judėjimo kryptis ES ir tai naudinga ir ūkiams. Šnekant su atitinkamų asociacijų arba vyriausybių vadovais, visi labai aiškiai įvardina, kad būtų kuo trumpesnės tos tiekimo grandinės, kad būtų užtikrintas žiediškumas, kad nebūtų maistas švaistomas, kad jisai greitai pasiektų vartotojus ir kad nebūtų kažkokių tai nereikalingų atliekų, viskas, kad būtų perdirbama ir viskas būtų tvaru. O šitoje vietoje būtent ta idėja, kad auginimas be antibiotikų tai ir leidžia užtikrinti, atsakyti į visus tuos tvarumo 4 aspektus. Vis tik tai turėsime ir inovatyvių sprendimų. Greičiausiai aš įsivaizduoju, tam tikros inovacijos jos nenori ateis į šią sritį. Kaip jūs žvelgiate į šią sritį, kalbant apie galbūt inovatyvias technologijas? Taip, yra tų galimybių, iš tikrųjų yra, tai paimkime, sakykime, ir tikslio šėrimo technologijos ir kiti dalykai, kas, tai yra niekad nesibaigianti istorija. Ateina tos naujos idėjos, naujos patirtys, kažkokie tai nauji moksliniai patyrimai ir tikrai stengiamasi juos labai greitai įgyvendinti, nes turim konkuruoti su likusiom šalims ES ir būtent tas kokybės vis kartelės kėlimas, inovacijų taikymas, tai yra vienintelis kelias, kuris ir leidžia konkuruoti ne kainą, o būtent tomis naujomis idėjomis, naujam tvarumo naujais lygiais ir nauja visiškai produkcijos kokybė. O ar paprasta, kiek paprasta iš tiesų yra integruoti naujoves? Vis tik turime didelius paukštininkystės verslus, ar ne? Su tam tikrais įpročiais jau aš įsivaizduoju, kad daug kas būna ištestuota, pamatuota, jau štai sėkmingai naudojama, o štai dar kažkokia naujovė atsirado. Tai kaip jūs pritaikote? Tai yra, iš tikrųjų, kiekvieną kartą tai yra iššūkis ir tik tais belieka pasidžiaugti, kad į žemės ūkį ES ateina vis daugiau ir daugiau jaunimo, kurie pasiryžę šitiems iššūkiams ir angliškai toks žodis yra kvestionuoja tas tradicinius metodus, taip kaip buvo daroma anksčiau, dešimtmečiais anksčiau ir bando taikyti tuos naujausius metodus. Tikrai manau, kad čia yra šviesi ateitis šitame. Tai turbūt reikėtų palinkėti sėkmės jau jaunai kartai, kaip sakote, ar ne? Nes vis tik tai perspektyvis sritis ir labai daug reikalausianti, matyti ir naujų žmonių, naujų protų. Taip, tai žemės ūkis yra tai, kur jau sugrįžta visoje ES, jeigu anksčiau daug kas dejavo dėl, kad jaunimas nenori dirbti žemės ūkyje, tai iš tikrųjų tiek iki automatizacijos, robotizacijos, tai mažai kuri pramonės šaka gali pasigirti ir tai traukia jaunimą. Ar pastebite, kad ir Lietuvoje to jaunimo būna ateina į paukštininkystės verslus? Taip, manau, kad ne tik tais Lietuvoje, visoje Europoje. Būtent ir jaunėja tų augintojų amžius ir tuo labai džiaugiamės.
Taip, iš tiesų man čia taip besiklausant jūsų ir taip žvelgiant labai retrospektyviai, atrodo, kad tikrai greitų žingsnių žengiame į priekį, kalbant apie paukštininkystę. Ar jūs patvirtintumėte mano tokią įžvalgą, galbūt nusistatymą, nes iš tiesų atrodytų, kad visai neseniai, dar pamenu mano seneliai, mano tėvai, pratę visai kitas mėsos rūšis kažkaip dažniau valgyti ar ne, pirkti. Kaip įvyko taip greitai tas pokytis? Nu vėlgi tai yra ir švietėjiška veikla, ir galbūt ir mitybos specialistai savo, jų žodžiai pasiekė vartotojausis. Ir nauja karta, kaip aš ir minėjau, visada jinai pasirengus bandyti eksperimentuoti kažką. Tai ir džiaugiamės, kad būtent tas paukštininkystės tvarumas, ar ten, pavyzdžiui, kaip pavyzdys auginimas be antibiotikų, geresnės gyvūnų gerovės sąlygos, jos jaunai kartai yra aktualios ir tą kryptim judame. Ačiū Jums labai už pokalbį, gerbiamas Gyti, ir iki pasimatymo kitose tinklalaidėse. Iki malonaus, ačiū labai. Na, o štai čia buvo bendrai finansuojamos ES tinklalaidė Žiūrėkite, ką valgote. Šiandien su Jumis jau atsisveikiname, iki kito karto.